Utenos Juventus kapitonas Arvydas Šikšnius jau patyręs ir didelį bagažą sukaupęs krepšininkas. Dešimtąjį sezoną LKL rungtyniaujantis kretingiškis debiutavo sostinėje, dabar jau neegzistuojančiame Sakalų klube. Mano vardas Arvydas Šikšnius, esu iš Kretingos, man 21 metai, atstovauju Vilniaus Sakalams. Labai malonus prisiminimai iš Sakalų, buvom visi bendramžiai, ten metai du skirtumo ir keletą vyresnių žaidėjų, kurie buvo labai draugiški ir tikrai sudarėm gerą komandos klimatą visi kartu, tai labai labai malonus prisiminimai iš tų metų. Labiausiai į atmintį krepšininkų įstrigė 2015 ir 2016 metų sezonų finišai, kai pavyko viršyti visus lūkesčius ir pasiekti netikėtų aukštumų su Juventus ir Neptūno komandomis. Tai va, tie du metai tokie buvo, kur nesitiki, kad laimėsi bronzą su Juventusu ir nesitiki, kad su Neptūnu pateksi į finalą. Ta prasme, tai kaip bebūtų, būkim realistai, kad tas... Gali ten optimistiškai pasvajoti, bet tos tikrovė vis tiek istorija ten metai iš metų kartuos rytas Žalgiris finale. Tai buvo labai malonus prisiminimas likęs dabar ir geras pasiekimas. Sukaupta patirtis krepšininkui leidžia kitaip žiūrėti krepšinį ir kaip pats juokauja, ramiau miegoti. Dabar taip nebesureikšminu kaip anksčiau, nes anksčiau tai buvo ten prastos rungtynės, taip tragedija. Neužmiegu ten iki 4 galvoju tas, nes. O dabar, eini, tai yra sportas, globaliai pagalvoju, tai mes teatro aktoriai paėmus, tai ir mes nekeičiam ten likimų. Mes ateinam, stengiamės žmonėm gražų reginį padaryti, pergalę, gerų emocijų. Tai nepavyksta, reikia padaryti išvadas ir toliau įdėti. Paklaustas, ką patartų savo prieš dešimtmetį, Arvydas pasiuntė žinutę, kuri turėtų tikti daugeliu jaunų sportininkų. Patarimas būti kantriam ir klausytis. Reikia nesusireikšminti. Jaunam žaidėjui nereikia statyti, kad aš, nes daug žaidėjų yra. Ir paprasčiausiai, jeigu ne tu, bus kažkas kitas, tai tu turi rasti kelią į tą vietą, kur tu nori būti. Kokiomis savybėmis pasižymė Arvydas, mes paklausėme artimiausio žmogaus, žmonos Simonos. Arvydas mane iki šiol žavi savo vyriškumu ir tai, kad jis yra be galo žodžio žmogus. Tai yra... Nuostabu, nes jeigu jis pasakė, tai jis ir padarė. Dėl to, aišku, jį ir draugai labai gerbia ir myli. Ir tai yra, mano manimu, tikrai viena tokia stipriausių, nuostabiausių jo savybių. Pati aktyviai sportuojanti moteris sporto virusu dabar serga dar stipriau. Man visada patiko krepšinis, bet žinoma, eiti palaikyti, tai yra... Man tai kaip šventė, aš stengiuosi tikrai kiekvienas varžybas eiti, nes labai smagu matyti, kaip susirenka žmonės ir kokia tai yra pramoga ir kiek daug emocijų būna. Tai man iš tikrųjų patinka, man patiko ir prieš tai krepšinis, bet aišku dabar tai gan daug informacijos žinau apie krepšinį, apie krepšininkus, apie komandas, kartais net save prigaunu, kad skaitau krepšinis net arba LKL puslapį. Tai patinka visi sportai, iš tikrųjų daugiau žiūri sporto nei aš ten. Nuo futbolo, krepšinio iki crossfito rungtynių. Tai jeigu per televizorių kažką žiūrim ir nerodo, kas pritrauktų dėmesį, tai įsijungia sporto kanalą ir žiūri kažką, kas man gal net neįdomu, bet jie įdomu. Krepšinis pastaruoju metu nėra vienintelė Arvido veikla. Kartu su bendraminčiais, tarp kurių yra sporto pasaulyje puikiai pažįstami, krepšinio agentas Tadas Bulotas bei kitas krepšininkas Mindaugas Kuzminskas, kuria platforma, kurioje krepšininkai galės susirasti darbą, agentus, teisininkus, o klubai susirasti žaidėjus, gauti reikiamą informaciją ir gerokai palengvinti įvairius procesus. Kilo tai mano agentui ta mintis, jie jau kaip anksčiau turėjo tą idėją, tačiau praėjusiais metais mes galvojom, spėsim į tą ICO vadinamą traukinį, kad surinkti finansavimą ir padaryti platformą. Dabar tas traukinys jau nuvažiavęs, tai pirmą padarysim platformą ir tada po mažą žingsnelį turim pastatyti produktą, kad būtų veikianti platforma ir tada
eiti, ieškoti naudotojų ir žiūrėsim, kaip ar tai prilips sporto bendruomenėje ar ne. Utena krepšininkas vadina antraisiais namais. Jis džiaugiasi, kad žmonės čia myli krepšinį ir mėgsta atiduoti jiems duoklę bei noriai dalyvauja įvairiose klubo organizuojamose akcijose. Prieš pat šventes Juventus krepšininkai pasidabinę kalėdinėmis kepuraitėmis stebina uteniškius kibiai darbus prekybos centre. Ko norėtume? Kol kas labiausiai sekas parduoti Napoleonus mini. Jo, pardavau vieną dienį. Ne, šitas, man atrodo, yra jau standart kodų, jo. A, jau paieštai pasvėriu. Gerų švenčių. Jom irgi, senos deserto. Patinka, patinka su žmonėm bendrauti, tai smagu. Tas priklauso ir palaikymas aikštį po to, kaip tu su fanais bendrausi už aikštės ribų. Tai jie taip pat jie tave palaikys, tai ko jūsų artimesnis ryšys bus, to jiems maloniau. Čia mažas miestas, tai tu sutinki žmonės paprasčiausiai prekybos centre ar kavinėje, gatvėje šiaip. Tai čia visą atpažįstą. Jo, jo. Ir jau faktiškai aš beveik visus atpažįstu, kurie būna salėje. Vis tiek, jau tiek rungtynių, tai...